išmetimą labai dabar yra Vilniečiai. Čia mušamas kamuolys. Girdžiūnai iš rankų, tačiau Rytas tęsia ataką. Kairys ir Arnas Butkevičius galiausiai užbaigė. Mes šią ataką. Čia Satanas iš toli dabar laisvas. Daug laiko, per daug, nes kartais tokiose situacijose pralaimėta kova dėl kamulio. Sugrįžkime į prieš tai matytą ataką. Kokio platumo buvo ta ataka? Koks platus perimetras? Iš vieno krašto, duodi į kitą. Žaidėjas ir toliau, nepataiko prieniškai. Net labai netaiklus buvo šis Maiko Bruslico mestas kamuolys, o dabar minutės pertraukėlės panašu. Prašo Virginijus Šeškus. 2-2. Arnas Butkevičius palei galinę liniją ir čia tiesiog koridorius, kurį Arnas Butkevičius uždaro trinkteldamas durimis. O kuomet įmetamas kamuolys arčiau krepšio, ar tai būtų Darišas ar kitas krepšininkas, o čia Arnas Butkevičius pataiko iš trijų. Martynas Gecevičius pramestų du tolimus įmetimus laisvas. Iš eilės retas epizodas, o čia Arnas Butkevičius į 3 taškai ir Rytas šauna į priekį. Laimėjo dabar atkarpa 7-0 ir Virginijus Šeškus. Prašom minutės pertraukėlės. Antrą tokį metimą. Šiame kelinėje jau prameta Girdžiūnas. Na kaip klysta Vytenis Lipkevičius. Antrą kartą šešdamas rungtynių ketvirtajame kelinėje, o Arnas Butkevičius čia jau smaginasi prienas.